Top Sport. Generalinis Žalgirio rėmėjas. Nesaikingas lošimas gali sukelti. Toks žalgiriečių įsidėstymas, link pirmojo virpsto taip pat bėga Silvestras, jei gerai matau, tačiau varžovai būtent ten ir puikiai apsigina, o čia Mikoliūnas puikiai kovoja. Džiau, nedėkingas rikošetas ir čia gali būti labai pavojinga, reikia rūkti į gynybą ir čia Liubisavlevičius, bet Džioelis Bokasių žaidžia puikiai. Na, pavojingas smūgis ir 1-0, gaila, muša įvartį Ferencvaros ekipa ir tą daro Rainas Maja ir kaip be būtų gaila, būtent kontrataka įmuša Vengrai, atrodytų nieko pirmame kelinėje nesukūrė, bet paprasčiausiai nepasisekė Vilniaus Žalgiriui, ten ir tas Uzūnį perdavimas berods tarp kojų pralindo Žaliui Bopesiu. Bopesiu tikrai yra puikus bėgikas, pristabdė labai gerai savo oponentą, atrodytų apsigynę, na, čia iš pakartojimo gerai tą pamatysime, viskas čia buvo gerai ir, na, paslydo čia Bopesiu ir tarp kojų gavo perdavimą, tikrai labai gaila ir čia Gertmonas tikrai neturėjo šansų, bet galbūt tai pasižiūrėjusi tą epizodą, žinoma, norėtųsi pamatyti ir kaip išsivystė ta ataka. Kartus Gamonas atlieka perdavimą ir čia vėl laimi oro dvikova varžovas. Čia ataka tęsiasi ir Bickas arčiau vartų ir čia Dibušas, bet pirmas prie kamuolio Džiau, proga smūgiui. Na, čia gero reikėjo bandyti smūgiuoti kairę koją, tačiau Džiau nusprendė taisytis kamuolį ant dešinės kojos, prarado labai daug laiko. O čia štai toks čia, pažiūrėkit, kaip rūksta Mikoliūnas, na, ir Saulius apsigina ir čia Maja, ir labai gaila, 2-0 ir kontrataka pasibaigė įvarčiu ir čia Džibrilis Džiau, iš esmės identiška situacija ir ten Džibrilis Džiau sukūrė progą smūgiui, smūgius buvo blokuotas, bet kaip ten atšokus kamuoliui atsidūrė tokioje situacijoje varžovas, kad visiškai, na, priešais jį nieko nebuvo. Saulius Mikoliūnas ten bėgo visiškai iš kito kampo ir, na, padarė viską, ką galėjo. Iš esmės, šioje situacijoje čia Edvinas Gertmanas dar be to paslydo. Ir, na, ir ar taip sunku pasakyti, ar atsis prie kamuolį būtų žalgirietis, tačiau, kaip ir minėjai, Sami Maja tikrai užsiėmė puikiai poziciją ir buvo pirmasis prie kamuolio. Mikoliūnas ir čia puikiai žaidžia Dibušas, nors smūgis buvo iš esmės tiesiai į vartininką, bet Dibušas apgynė savo artimą į kampą ir Saulius Mikoliūnas, manau, šiuo smūgiu galutinai tvirtino savo kaip geriausio Žalgirio ekipos žaidėjo statusą šiuose rungtynėse, nes iš esmės visas aštrumas ir įprastai ir būdavo tada, kai atakos smūgyje būdavo Saulius Džiau! 1-2 ir šiokios tokios viltis atgyja bent pakovoti dėl lygių ir labai gaila, kad rungtynių pabaigoje iššauna Žalgiris standartinės padėties metu, tiek daug kampinių buvo kelta pirmosiomis minutėmis ir šiokios tokios geresnės emocijos Žalgirio gretose, suprantama, kad į kitą etapą žengti nepavyks, bet galbūt yra bent menkas kristelis galimybės, kad galbūt iš priežių griečių lygiasis. Ir čia tarsi taranas iššoko į pačią suirutę Džibrilis Džiau ir tikrai puikių smūgių nuginklavo Denisą Dibušą. Beje, Hugo Vidamonas atliko tikrai labai gerą rezultatyvų perdavimą, kad žalgiriečiams liktų bent jau paskutinę menka galimybė išplėšti bent lygiasias šiose rungtynėse. Tikrai ten puikus Džibrilio Džiau šuolis, kaip ir minėjome, beveik 2 metrų gynėjas, puikiai žaidžiame antrajame aukšte. O čia Makas klaidina, ir Makas visgi muša įvartį, na čia Makas iš tikrųjų taip lengvai suklaidino savo varžovus ir čia Gertmonas, galima sakyti, beveik išgelbėjo savo komandą, nors smūgis nebuvo geras ir čia, manau, pats vartininkas irgi galbūt kiek graušis dėl šio epizodo ir kągi šiokį tokį optimizmą pakeitė negatyvas ir čia Makas, na, patys matote, kaip suklaidino Liubisavlevičių, Džiau taip pat, galim sakyti, paguldytas ir nepasisekė čia Edvinui Gertmanui, nors žinoma, kai į tave smūgiuoji iš maždaug 5-6 metrų, na, kažkokias pretenzijas reikšti vartininkui tikrai nėra prasmės.